Ir ant peties susidėti, taip nusirinkti jo, bulvę susirinkti iš po lovos, ten vištelas palesinti atsiklaupus, morkas nusiravėti ir endoprotezai, kurie skirti normaliai gyventi, bet nedirbti tokių judrių bulvių ir skiedrų. Skiedras rinkti atsistojus labai sunku, reikia pritūpti. O pritūpti reiškia, kampus sulenkiamas klubo sąnarys daugiau negu 90. Tai yra tikimybė, galimybė išnirti. Na, ar priklauso mūsų tų sąnarių susirgimai, kolegos, nuo darbo pobūdžio, kūno masės, gyvenimo būdo? Taip, visa tai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 priklauso. Ir turėkite omeny, ir jūsų pažįstami, ir giminaičiai, aišku, nereikia gyventi vien ant kopūstų rasalo ar barščių, čia niekas nesako, bet normali dieta, normalus maistas. Ar mes valgom tik apie 20–30% natūralaus maisto. Pienas yra tragiškas, jis yra suteriotas, perkaidintas. Pienas, kai surūksta, kas ten lieka? Siaubas. Jeigu normalus, paprastas pienas kaime surūksta, pasaka, gali į sieną lipdyti, jo. O su karštom bulvėm kaip gerai. Ir visa tai, ir pasakos, ir viskas. Bet jis yra nenatūralus. Va tas mūsų sveikatai pliusų neprideda. Tas didina skrandžio vėžį, tas didina kitų žarnyno dalių vėžį, tas didina prostatos vėžį, tas didina pieno liaukų vėžį ir gimdos kaklelio ir panašiai. Tas visas nenatūralumas organizmą išbalansuoja. Bet kur tu gausi to natūralaus? Neturės kiekvienas pažįstama karvutę, kai sakė, ta viena tokio, jinai, kaip sakant, ir biologė, nėra žaliavalgė, bet nusiteikusi už natūralius produktus, moteris. Tai jeigu tu valgai natūralius produktus, jie nekenkia. Viską paskaičiavus, gal sunkiau dirbo, vidutinis amžius prieš 100 metų nebuvo didesnis negu dabar. Tiek mes prisitaikom, kaip tie kirminiukai išsisukam su vaistais, su kažkuo pasigerinam, jis yra ilgesnis. Nežiūrint tai, kad mes nuo Vytauto laikų vos ne dvigubai didesni. Vytauto laikų šarvus nei vienas iš mūsų neusidėtume. Nei vienas. Ant vienos rankos. Viskas. Kada ta akceleracija nuo aliuminio, nuo kitų metalų didėja? Skaito, kad kai buvo periodas, kada aliumininiai šaukštai, šakutės, puodai, jumtai neteko. Man teko tam periode, tie šaukštai po truputį, po 1000 milimetro dalį nusivalgo ir kiek nuvalgytų šaukštų buvo. Skaito, kad tas ir aliuminis skatino. Šiuo metu žmonės yra aukštesni žymiai, negu buvo prieš 200–300 metų. Tikrai aukštesni. Visi tai veikia. Ar tai labai gerai? Kaip sako, vaisni vokiečiai. Visa tai, o kūno masė. Kūno masę, kai kuriems žmonėms reikėtų reguliuoti. Jokių būdų nebadauti. Badauti galima iš nusivylimo, iš kažkokio tai tikslo, dėl kažkokio tai tikslo. Bet šiaip badauti nereiktų. Žinoma, kam yra metaboliniai sutrikimai. Vėlgi, net ir cukrinį diabetą, kaip Skirkevičius kalba, tas žolininkas, galima puikiai gydyti visokiom. Ir tais lakišiais, kibišais ir varnalėšų šaknim ir viskuo. Aspirinas, alksnių šaknis, žievės šauk. Vėlgi tų alksnių pilna Lietuvoje, išskyrus baltalksnius. Bet paprastai juodieji tie alksniai, iš jų žievės galima virti arbatą ir tas pat kaip aspirinas, skystina kraują. Kažkodėl tai prie tos natūralios medicinos mes pereis. Endokrininė sistema čia kiek tai jau sudėtingiau.